Tony Sports. Viskas krepšiniui. Liuks, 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 18! 18! Gerai, gerai, liuks, liuks, liuks! Krepia pušinai, krepia šilojai, klega paškeliai, šunė suloja. Šiandien kaip nieka, žemė džiaugsminga, pučiant vėjaliui, šieta pysinga. Ne, žiūrėkis, mums reikia surinkti taip. Du bėgimai, tai 2 po 50, tai yra vienas. Vienas kartojimas. Tai va, mums reikia surinkti tokių 5 po 2. Perinu į bėgimą, į įėjimą. Kaip mes treniruojamės, treneris sako 3 po 50. Einu, įėjimu, vėl bėgu. Ten apsisuku, gaunasi bėgimas, įėjimas, bėgimas. Na, grįžom po tos kelionės, turėjo laisvų dienų vyrai. Tai iš tikrųjų dabar reikėtų šiek tiek grįžti į vėl į darbinę tą būsiną. Tai turime porą dienų, kurias nusprendėme praleisti prie Palangoje prie pušinė, pakvėpuoti gryno oro ir šiek tiek atstatyti kondicijas, pabėgioti ir šiek tiek grįžti į tą ritmą, kuris vėl reikalingas mums aikštelėje. Tai toksai vyrai dirba labai gerai ir iš tikrųjų labai geroj būsinoj. Matosi, kad atsigavę jau ir tų klimatizacijos požymų kaip jau beveik ir nebelikę. Vienu žodžiu, dirbam, stengiamės ir tobulėjam ir judam toliau, pirmyn. Pusė laiko! Juokias merginos, puošiasi mūsų žemė geruji, lietui praėjus kvepia karuoja. Sužydėjusios sodams kaime, per gimtinę einu, o krūtinė pilna savaime. Kuo gražiausių dainų, kvepia pušinai, kvepia šilojai. Klega paukšteliai, šunė suloja. Šiandien kaip nieka, žemė džiaugsminga. Pučiant vėjaliui, šieta pysninga. Gerai, kinai, atsiminkit vieną dalyką gyvenime. Sportinė gyvenime. Gerai dirbat, gausit ir tą sausainį. Tai viskas. Kaip pirmas dienas, Rimai? Gerai, malonu. Labai kankina, Evalda. Vėjuota. Ne, nelabai. Labai protingai. Gerai, gerai dirba. Sažiningai, tai Evaldas atlaidžiai žiūri. Viskas labai gerai. O miške šiaip faina taip palaktyti, ar geriau kažkur stadione? Ne, geriau miške, grynas oras, pušys. Jūros ošimas, romantika. Sveiki, vyrai. Kaip gyvenat? Gerai. Ar keldavotės naktim žiūrėti vyrų varžybas rytinės? Jo. A ne? A tai mamo miegoti nevarydavo? Ne. Ne? Leisdavo net nemiegoti, kad pažiūrėti varžybas krepšinį? Jo. Super. Jėga. Žaibas. O mama keldavosi? Mama nedėjo, labai miego norėdavo. O tai kaip mama taip? Nu va taip. Morališkai, ne palaikė? Tėtis keldavosi. Tėtis keldavosi, super. Klinas, kur klinas kleiza? Prieki, pavažiuok ten rasi. O, man kur klinas. Gerai, sėkmės. Visa. Tony Sports. Viskas krepšiniui.